Labadiena. Šiandien 36 pamoka mokytojams. Ir kalbėsime apie neteisingą įsivaizdavimą. Kokia yra užkoduota žinutė? O užkoduota žinutė yra tokia: nenuleisk dėl manęs rankų. Čia kalbu apie tokį mokinį, kuris mano, kad jam nepasiseks, kad jis nevykėlis, jam nepavyks ir nori pasiduoti bei nuleisti rankas. Norėdamas padrasinti, kalbėk taip, kad vaikas suprastų, jo perskaitai tą jo užkoduotą žinutę. Kaip kalbėti su tokiu vaiku? Na, pavyzdžiui, bandyk mažais žingsneliais. Aš tau padėsiu. Apskritai, kai visos vadybos teorijos kalba apie tai, kad kartais mes išsikeliame labai sudėtingą tikslą ir jo nepasiekėme dėl to, kad jis yra labai toli. Ne tik vadybos ir gyvenimo teorijos. Daug sunkiau yra įsivaizduoti, kad aš ten noriu numesti 40 kg, negu kad po vieną. O žiū, po to jau ir tie 40, ar ne, sukapsi. Tai lygiai taip pat ir vaikui reikia išaiškinti, kad taip, tu gal nori turėti 10, bet pirmą suprask stipriam 6, tada stipriam 7, tada stipriam 8, tada atsipalaiduosi, žiū, ir jau bus ir tie 10. Arba 9 yra irgi labai gerai. Tai su vaiku reikia dirbti ir padėti jam eiti tais mažais žingsneliais. Viena. Antra, galima sakyti, aš su tavimi kartu išspręsiu vieną uždavinį, o tu jau tada spręsi kitą. Vėlgi kartais vaikui tiesiog reikia fiziškai parodyti, kad ir kiek mes šalia stovime ir sakome, daryk, daryk, tau pavyks, tau viską, nebūtinai pavyks. Kartais tiesiog reikia užsivilti tą pačią sporto aprangą ir prabėgti pirmą ratą kartu su vaiku, kad jis jau antrą, trečią, ketvirtą galėtų bėgti savarankiškai. Tai pradžioje darome kartu, po to, kai aš matysiu, kad tau sekasi, aš tave paleisiu. Vėlgi reikia labai vardinti, kaip šitame pavyzdyje ir sakoma, aiškiai, aš išspręsiu vieną uždavinį kartu, po to jau tu savarankiškai. Dėl to, kad vaikas tada sakys, dar vieną, dar kartu padarom. Jeigu nedarysi, aš tada irgi nedarysiu. Trečia, reikia išaiškinti vaikui, kad klaidos ne pasaulio pabaiga. Visi mokydamiesi darome klaidų. Ir tą reikia kartoti. Mes apskritai Lietuvoje labai baudžiame už klaidas. Ir labai pykstame už klaidas. Ir dažniausiai netgi save baudžiame, ne kiti mus baudžia. Tai nuo pat vaikystės siūlau aiškinti, kad kai kažko mokaisi, tai turi daryti klaidų. Jeigu visiškai nedarai klaidų, tai arba nieko nedarai, arba nesimokai. Galiausiai ketvirtą, galima sakyti, prisimeni, kai pradėjai, tai atrodė neįmanoma. Juk ir vaikelis, kai pradeda vaikščioti, krenta, stojasi, vėl krenta. Ir daugybę kartų krenta ir yra sunku ir verkia ir atrodo, kad neįmanoma. Ir taip yra su viskuo. Važiuoti dviračiu, vairuoti, plaukti, bet koks įgūdis, jeigu norime, kad jisai atsirastų, reikia tiesiog tą daug kartų daryti. Tai šitas situacijos vaikui tiesiog reikia reguliariai priminti. Vis jam priminti, kad viskas, ką jisai pradėjo, nepavyko iškart kaip iš pypkės. O dabar puikiai plauki, puikiai važiuoji dviračiu, puikiai moki daugybos lentelę, puikiai gali apsiauti batukus. Nepriklausomai nuo vaiko amžiaus tikrai yra daug pavyzdžių, ką vaikas išmoko daryti puikiai. Tai tokia šiandien pamoka, pamokanti mus, suaugusius, nenuleisti patiems rankų, nepasakyti vaikui, kad jis nevykėlis, taip, tu nevykėlis, tau tikrai čia niekas nepavyks. O atvirkščiai palaikyti, pasakyti, kad pradžioje visada sunku, kad klysti yra normalu, kad pradedame mažais žingsneliais ir pradžioje aš tau padėsiu.
galite sakyti, kad, na, aš klasėje turiu 28 vaikus ir su visais to padaryti neįmanoma. Bet su visais ir nereikia. Su visais ir nereikia. Dažniausiai klasėje yra tik tai keletas vaikų, kurie tikrai nesuprato ir kuriems tikrai reikia pagalbos. O jiems padėti mes įsipareigojome, pasirinkdami šią profesiją. Tiek šiandien. Kviečiu dalintis pozityvios disciplinos pamokomis, kad kuo daugiau tėvų ir pedagogų vadovautųsi pozityvios disciplinos principais. Ir taip pat primenu, kad visos pamokos po kelių dienų atsiranda mūsų YouTube kanale, kur irgi galima dalintis, galima peržiūrėti, galima išsisaugoti. Ir tai tikrai yra absoliučiai nuostabus dalykas. Geros jums dienos